Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė, ponė I. Ir jūs, ponė I, ne pirmą kartą į mane kreipėtės, dėkoju jums už pasitikėjimą. Ir šiandien žiūrėsime jūsų santykių situaciją ir jums ramybės neduodančius klausimus, ar nusimato ateitis kartu su nurodytu vyriškiu ir kokia ta ateitis būtų, jeigu jūs nutartumėte, na, sakykime, mesti darbą ir savo gyvenimą sukurtą kažkokį gerbų kitoj šaly ir dėl jo grįžti gyventi į Lietuvą ir būti kartu. Pirmiausia, jūs pagal gimimo datas ir stichijas esate vidutinio suderinamumo, nei gerai, nei blogai, per viduriuką. Ir dabar aš pradedu žiūrėti, kokia yra dabar situacija, ką jis masto, ką jis jaučia, ką planuoja, kaip kortos mato visą situaciją. Nes jūs domitės, ar jums... tuoj užsirašiau kažkiek. Aha. Sakėt, jis planuoja vestuves, nori, kad jūs grįžtumėt, mėnesį pagyventi kartu, jo veiksmai toliau sieks. Klausite, ar verta viską mesti kitoj šaly, kaip būtų, ar jis rimtai žiūri, ar vertas būti jūsų vyru, kas būtų, jeigu visa tai būtų ir taip toliau. Gerai, žiūrim, ką jisai masto, kokia yra padėtis, ką jisai galvoja. Oi, iš karto seklio korta. Šaltas kalavijas. Čia yra tokia specifinė seklio korta, kai visur landoma, naršoma, ieškoma, nepasitikima, kandžiais žodžiais sakoma ir čia yra įžeidimo korta. Jam ant liežuvio yra kažkokie tai žodžiai, kuriuos jis nori jums pasakyti ir jisai išpūtė, sakyt, na, jūs ir neslėpėte, jūs ir sakote, kad jisai jūs kontroliuoja. Jam, įsivaizduojat visam šiam kortų skaitimui, kokia iškrito korta. Aš iš karto galiu pasakyti, aš po to dar patikrinsiu, bet iš karto galiu pasakyti, atsakant į jūsų klausimą, ar jis kada nors nustos jūs kontroliuoti ir jumis pasitikės? Ne, to nebus niekada. Iš anksto su to susitaikykit arba nesusitaikykit, kaip norit. Tas bus visada, tai gali net paštrėti. Ne tai, kad nekontroliuos, jis visada nepasitikės, jis visada kontroliuos ir visada ras progą jums pasakyti priekaištų. Taip, aha, matot, išėjimas, išplaukimas, rodo prie kitų krantų išvykimas ir jisai seka jūs, kur jūs, su kuo jūs, ką jūs veikiat, kada atsikėlėt, kada miegoti einat, kokiu momentu, kur esate. Žodžiu, jisai pats matyti iki galo ne tiek, kad jumis nepasitiki, bet pats yra neužtikrintas ir pats nori tokią totalę kontrolę ant jūsų turėti ir tokias turi emocijas, žinot, dar emocinis manipuliatorius gali būti, pažiūrėsim, kokios kortos dar krenta. Jisai apskritai nepasitiki visą situaciją. Vėl judėjimo, važiavimo. Žinot, jūs dar klausimą uždavėt, kodėl pas jį yra toks nepasitikėjimas. Čia tokie kaip dvigubi žaidimėliai. Aš ką tik pasakiau, vat žaidimėlis čia yra. Pas jį dar yra ir manipuliacijos. O aš iš karto dabar ir paklausiu, kodėl jis jumis nepasitiki. Trūkumą jaučia jums. Toliau, iš karto jūs. Jūs padarėte kažkokius tai veiksmus, čia rodo kažką tai seniai matyti. Seniai jūs padarėte kažkokius tai veiksmus. Aistros toliau korta. Paskui įsiskyrė, rodo. Paskui vėl važiavimas, išvažiavimas, likimo ratas, permainingos situacijos įvairiausios. Aha, ir toliau penki kalavijai, tokia kaip, rodo kaip niekšybė. Žinot, kas čia dar su aistra, meilė aistra ir įsikibimas į tą meilę aistrą iš jūsų pusės. Aha, ir manipuliatorius iš karto iliuzionistas. Žinot, aš pasakysiu taip. Jisai iš seniau jaučia jūsų veiksmus. Pagalvokit, va čia rodo seniai, prieš istoriją, kaip jūs su juo susipažinote.
Ar jūs labai greitai pasidavėte jo kerams? Ar pakankamai greitai tarp jūsų užsimezgė pažintis? Ar pakankamai greitai tarp jūsų prasidėjo intimumas? Pavyzdžiui, pagalvokit, kiek tai truko? Kelias dienas, savaitę ar tik mėnesį truko? O gal pusę metų jūs, sakykime, neprisileidote jo prie savo kūno? Pagalvokit. Kuo trumpesnis šitas laikotarpis, tuo jisai jumis nepasitikė, nes kortos rodo, kad jūs iš jo nesudarėte tokios situacijos, nes kortos rodo, kad jūs labai lengvai jį prie savęs prisileidote jo požiūriu. Ir jis beveik nieko neturėjo padaryti dėl jūsų, kad jūs gautų. Jūs jam neiškėlėt jokių, na, užduočių, kad jūsų pasiekti. Todėl jisai dabar ir vertina jūs kaip būtent tokio lygio pasiekiamumo moterį ir kitiems vyrams. Suprantate, jeigu jam užteko jums parašyti gražių žinučių ir komplimentų, arba užteko tenai už rankos palaikyti, ar gėlę įteikti, ar į kavinę nusivesti, tai jisai supranta, kad ir kitas bet koks vyras, atlikęs tuos veiksmus, gali gauti jūsų draugiją, kompaniją ir intimumą. Todėl jisai jumis nepasitikė. Sakyčiau, galbūt su kitomis moterimis irgi kažkas panašaus buvo, nes rodo, kaip buvusieje. Bet čia esate ir jūs, konkrečiai ir apie jūs taip galvoja. Tai čia yra atsakymas į šitą klausimą, kodėl jis nepasitikė. Ieškokite praeityje, kokia buvo jūsų santykių pradžia. Jūs padarėte kažką, dėl ko šiandien jisai jumis nepasitikė ir galvoja, kad jūs su visais vyrukais taip bendraujate. Dabar jūs sakėte, dabar buvote dar išvykusi, kai jūs kartu nebendravot, buvot kažkur išvykusi, mėginusi kitus santykius. Gerai, pažiūrim dabar jo jausmus dar. Jo jausmai. Iš vienos pusės jisai jūsų ilgisi pagal atsiskyrėlio kortą, iš kitos pusės pakankamai egoistiška korta, kai žmogus įsijautės į save. Jam svarbiau, kaip jaučiasi jis. Vat jisai yra neramus, kad jūs išvykote, jis nervinasi, jis su savim. Tai yra ne jūsų kaltė, jis pats su savim nesusitvarko. Ir mėgina šitą kaltę permesti jums. Piktas, va tokia kaip konkurencinė kova tarp jūsų vyksta. Energija tokia pas jį yra noras laimėti. Noras laimėti ir jausti pasitenkinimą, kad būtų taip, kaip nori jis. Aš pasakysiu taip. Jam žinot kaip, kadangi čia yra pasitenkinimo korta, o čia yra tokia kaip bartynių ir tokio tampimosi erzelio korta, jis savotiškai, žinot, palaiko kažkokią adrenalino lygį. Tai nėra dar kažkokia tai gili rimta meilė, čia yra tokia paviršutiniški aistrų pliūpsniai, kurie palaiko santykius. Ir žinot, aš pasakyčiau taip, jam savotiškai netgi tai patinka kažkuria prasme. Dabar jo planai kokie yra su jumis. Žiūrėkit, kažkoks gudravimas. Iš karto eina kalavijai septyni, kaip vagystės, sukčiavimo, nenuširdumo korta. Kame yra čia? Meilės reikaluose, jisai pats nėra nuoširdus. Mėloja, aš sakau, jisai manipuliacijas nebereikalo daro. Jisai nebereikalo jūs kaltina dėl visko. Todėl, kad pats nėra šventas, jis pats turi ką slėpti. Ir dabar jisai dar gudriai neva nori jūs įvertinti. Aha. Gerai, o ką jūs? O jūs, sutelkusi visą kantrybę, norite atgaivinti atgimimo kortą. Norite atgaivinti santykius. Jūsų pačios jausmai. Jūs norite šeimos, jums krenta iškart 10 taurių, tai yra šeima. Jūs norite tikros šeimos. Pas jį to kol kas nėra. Pas jį yra daugiau intrigėlės.
Intrigos ir savanaudiškas požiūris, kaip bebūtų, gudravimas, manipuliavimas, sekimas ir dar jis kažką prisidengia, jis kažką pats slepia nuo jūsų. Taip, norite lygiai verčių mainų, abipusių mainų, norite finansinio saugumo, norite šeimos, bet bijot. Jūsų nestabilia emocinė būklė, jūs bijot. Aha. Ką jums daryti? Žiūrėkit, jums rodo, reikia pūst prieš vėją. Jums reikia, pakankamai jums reikia eiti kažkokį konfliktą, kažkodėl siekti savo tikslų. Nes kažkas čia yra ne taip. Jums dėl ką daryti? Va dėl jo, žiūrėkit. Rodo, kaip su jo konflikte. O, dėl jo paties. Aplink jį patį yra kažkas tai tokio, ko jisai nesako. Draugai, gal merginos, vakarėliai, irgi pasibuvimai kartu. Gerai, aš pažiūrėsiu dabar taip. Kodėl jisai jūs išvadino visai, nors jūs buvote įsiskyrę, ne va dėl to, kad jūs ten kažkur buvote, na, su kitu vyruku. Jisai nervinasi, jis pavydi, negali susitaikyti, nesusitvarko su savo jausmais. Nu, jam sugriuvo, jis prisigalvoja visko. Jam sunku. Ašgi sakau, problema yra ne jumise. Jisai nori savo psichologinės problemas ir kai jis nesusitvarko pats su situacija, jis visą naštą psichologinę nori užkrauti jums. Dabar, kur jūs klaidas darėte? Nu, jau rodo mirties kortą. Jau jūs padarėte ir padarėte labai daug klaidų pagal mirties kortą. Aha, iš karto seksualumą rodo. Kažkas yra su seksualumu, ką aš ir pradžioj sakiau. Galbūt pas jūs, suprantate, intimumą jis iš jūsų jau turi, o jūs mainais už tai nieko neturit. Nei jokių šeimos garantinių jų neturite, dar jisai nori jūs atitraukti ir nuo likusių garantijų, tai yra jūsų darbas kitoj šaly. Jis jums neduoda jokių garantijų ir dar aš čia, jeigu gerai supratau, jisai jūs dar čia egzaminuos, mėnesį gyvens su jumis ir jūsų kūną naudos, ar ne, čia tokia falo korta. Tai suprantat, čia gaunasi, kad jūsų orumą jisai menkina dar labiau, mėgindamas paslėpti savo kažkokį tai nepasitenkinimą, tokį kaip kompleksą savyje. Pažiūrėsiu, kaip yra su jumis čia. O jūsų elgesys, darbas, aiškumas ir iliuzijos kažkur. Jūs kažkokiose truputėlį iliuzijose gyventate, žiūrėkite. Iš karto galiu pasakyti, taip kaip jūs įsivaizduojate santykius ir ateitį su šito žmogumi, tai va, jūs kažkaip tai įsivaizduojate, ne? Fantazuojat, įsivaizduojat ir paimkim, kad tai yra 100% jūsų fantazijų. Tai kiek tų fantazijų gali pildytis? Tai aš pasakysiu kiek. Apie 40%. 60% jūsų įsivaizduojamo gyvenimo kartu ir laimingo gyvenimo nesipildys. Arba tai bus kitaip, arba tai bus nusivylimų irgi didesnioji netgi dalis nusivylimų. Bet bus ir dėl ko džiaugtis. Bus. Tai bus apie 40% kažkokio tai džiaugsmo. Dabar jūsų elgesys dėl šitos situacijos, kai jis jūs kažko kaltina dėl kitų vyriškių, dėl padorumo, dėl neva jis čia toks padorus. Ha, iš tikrųjų, niekiek jisai nepadorus, kortos vėl užmetinėja tokias kombinacijas ir čia ir čia, kad jisai pats nebuvo nei šventas, nei ištikimas. Pažiūrėsiu čia, ar jisai, kol jūs buvote pati kitoj šaly, bendravo su kitomis damomis? Šansų specialiai neieškojo. Gerai, paklausiu kitaip. Ar buvo jums ištikimas? Jisai susirašinėjo su kažkuo, bet rodo santykiai nepavyko. Kodėl? Romantika.
Netiko, nepatiko. Kažkokie pasimatymai tai buvo. Bet nepatiko situacija, nes nesusiderino kažkas. Ar jam moteris patiko? Labai. Greičiausiai žinot, kaip buvo. Arba jinai vaikų turėjo, arba jinai dar nebaigusi senų santykių buvo, arba jinai buvo per gera, per turtinga, per graži, per išvaizdi. Ir jisai buvo ne jos nosiai, jinai galėjo jį atstumti. Čia irgi taip galėjo būti. Taip, kad jūs čia negalvokite, kad jisai čia šventas yra. Ir jūs klaida didelė, ar jūs gerai darot, kad leidžiat save šitaip žeminti? Labai blogai. Labai blogai. Ką jums reikia daryti? Perspektyvoje nepriimti tokių kaltinimų arba suprasti, kad jeigu jūs su juo gyvensite, jūs turėsite klausytis iš jo toliau tokių dalykų. Dabar, kodėl jisai su jumis taip elgiasi? Aš matau, kad jūs leidžiate jam su savim taip elgtis. Nes jisai su jumis elgiasi taip todėl, kad jūs pati leidote jam peržengti šitas ribas. Pirmiausia, jūs mėginate, matot, viską daryti pagal jį. Galvojate darbą mesti, dar kažką, leisti save čia egzaminuoti mėnesį kažką. Tai jūs jam sakykite, at, parvažiuosiu iš karto antrą dieną, paduodam pareiškimus ir ruošiamės vestuvėm, viskas. Kitaip aš čia nerizikuosiu, nemesiu savo gyvenimą be jokių garantijų, be nieko. Kodėl jūs jam ultimatumo jokio nestatot? Kodėl jūs iš jo priimat ultimatumus ir visiškai nužeminat savo orumą? Jeigu jūs negerbėt savęs, tai ir kiti jūsų negerbs. Jeigu jūs negerbėt savęs, tai ir jisai jūsų negerbs. Suprantat, kaip yra? Čia ne jisai yra kaltas, iš tikrųjų jūs neįsižeiskit, bet kalta esat jūs, jūs pati leidžiat. Suprantat, kiti su mumis elgiasi taip, kaip mes jiems leidžiame. Jūs leidote, kažkur vat jūs pametėt tą ribą ir leidot jam su jumis taip elgtis. Įžeidinėti ten be pagrindo, jeigu jūs buvote išsiskyrę ir jūs nuvykote su kitu vyruku susitikti. Tai kokia čia gali būti, nu, suprantat, kažkokie tai tokie negražūs įsireiškimai jūsų adresu. Oi. Dabar, kur dar jūs ten, kai sakot, nuvykot, negalit. Vat pati jūsų frazės. Pati šlikšti savo jaučiuosi, taip toliau, taip toliau. Tai jūs net pati, suprantat, po jo spaudimo, pati save net menkinat. O jūs turit ori būti. Jisai tai jaučia, kad gali jumis manipuliuoti. Gerai, o jūs ten, kai nuvykote, taip, žinot, pas jūs yra kažkokia sena neteisinga schema, neteisinga santykių kūrimo schema, žiūrėkite, velnio korta, bendravimas, čia senos schemos, nu, ištisai tokia schema, aš pasakysiu taip, jeigu jūs nuvykote į kažkokio tai vyriškio namus, ar ten kažkokias pirtis kažkur, kuris nėra jūsų sužadėtinis arba vyras, tai yra labai negerai. Nereikia einant apskritai, bet kokias naujas pažintis, kol nepažįsti žmogaus, negalima eiti į jo namus, negalima jo vestis į savo namus. Negalima skubinti įvykių, negalima savęs atiduoti lengvai, reikia, o suprantat, vyrukas nors kiek turi paprakaituoti dėl jūsų, kad jūs pasiekti. O dabar, nu, suprantat, iš dalies jisai ir pavy, čia žinot, yra iš visų pusių yra problemų. Ir jūs esat kalta, ir jis yra kaltas, kad nesusitvarko su savim. Suprantat, jūs irgi nelabai mokat, matau, santykių kurti. Su tuo susipykot, su kitu jau kažkur važiuojat, irgi žeminat savo orumą, kviečia kažkur į neaiškias vietas. O nereikia šitaip daryti. Taip dabar. Žodžiu, skubiai turite taisyti šitą savo iš vis. Jūs pati negerbėt savęs, aš sakau. Arba, sakykim taip, švelniau. Jūs nepakankamai gerbėte save. Ir jumise turi orumo būti daugiau. Mat, įsikalkit savo į galvą, aš jums tai sakau, aišku, griežtai, bet nuoširdžiai tam, kad jūs išgirstumėt ir suprastumėt savo klaidą. Negalima savęs nuvertinti ir menkinti nei savo elgesių,
nei kitiems leisti taip daryti. Gerai, toliau jūsų kokie dar klausimai? Aha, žiūrėkit, jūsų net klausimas yra, kaip išpirkti kaltes? Kas pasakė, kad jūs esat kalta? Prieš ką jūs esat kalta? Jūs neturit, nei sužadėtinio jūs neturit. Jūs nepaduoti vestuvių, ten jokie pareiškimai. Jūs neturit vyro. Jūs esat dar neįsipareigojusi. Jūs kol kas esat vienas kitam niekas. Ir jūs jau šnekat, kaip išpirkti savo kaltes. Jūs jau pripažįstat savo klaidą, nors jūs nieko nepadarėte. Suprantat, kaip jūs pasiduodat jo manipulacijoms? Nu, tai yra pražutinga. Jeigu jūs toliau į santykius pati taip, jisai spaus jūs labiau. Matosi kortos, kad jisai spaus. Jau pačio pradžio, jūs sakiau, čia ne meilės tokie reikalai, pas jūs šeima. O pas jį noras save pastatyti gerą poziciją, kad toliau daryt galėtų jums spaudimą. Jisai darė ir darys toliau spaudimą jums dar didesnį. Jeigu jūs su juo norit būti, tai jūs iš karto vos ne kaip ten rytų moteris nuleidžia takis į žemę, visada jaustis kalta ir su viskuo sutikti ir reiškia leisti jūs kontroliuoti iki smulkmenų. Ir tai matosi, kad jisai gali sugalvoti, prie ko prikipti. Jūs vis tiek būsite apkaltinta. Tai tą turėkit omeny. Jeigu jūs ir esat pasiruošusi va šitaip nuolankiai priimti jo šitą tokį elgesį, tai dar galima, dar įmanoma kartu gyventi. Jei nesat, tai tada konfliktai toliau neišvengiami yra. Toliau. Dabar ar verta viską mesti ir važiuoti į Lietuvą, ar verta? Kortos rodo, kad jums reikia laikyti savo pozicijos. Rodo netgi tu vyriškius. Kortos rodo, kad ne dėl vieno vyriškio nieko mesti arba rizikuoti, kad pabloginti savo gyvenimą neverta. Vyriškis turi stengtis. Suprantat, kadangi jūs šiandien turite abejonę, tai vyriškis nepadarė visko, kad jūs būtumėt įsitikinusi, kad jūs galite viską mesti ir lėkti pas jį. Suprantat? Ne. Kortos sako, neskubėti. Kantrybės. Nieko nemesti. Jo lab, kad jūs sakote, jūs ten mesit, grįšit ir jisai dar, jūs suprantate, čia testuos. Kas čia per testavimas, jūs, nu, nežinau. Biškį atsipeikėkit. Taip. Taip, kaip būtų Lietuvoje jums? Gerai, žiūrim, kaip būtų. Mėnulis iš karto baimės būtų, nestabili emocinė būklė būtų. Baimės dėl pinigų, baimės, kad jūs iš jo negaunate to, ką jam atiduodate. Kontrolė iš karto. Vėl čia nepajudėjimas, savininkiškumas, šikštumas. Taip. Ir baimės, kom viskas baigtus. Penki kalavijai yra. Aš dabar pasakysiu, kom viskas baigtusi. Kurį laiką, jeigu jūs grįžtumėt ir ten nuleidus galvą su juo sutiktumėt ir viską būtumėt paklusni, kurį laiką viskas gal būtų neblogai, bet rezultate, kom viskas baigtusi anksčiau ar vėliau, aš matau pagal penkis kalavijus, va taip. Jūs kaip ir galit pasiekti šeimos, neštumo, gyvenimo kartu, įmanoma pasiekti. Nežinau, ar vestuvių pasieksit, bet vaikas gali būti, gyvenimas kartu gali būti, finansiniai rūpesčiai, dalybos ten kažkokiu atsakomybių gali būti, bet galų gale praeis kažkiek tai laiko ir jūs pagalvosite, o velniam man viso šito reikėjo. Suprantat? Jūs tada tik pradėsit galvoti, kad jūsų visos aukos ir visos viltis, sakykime,
Švelniai tariant, neteikia jums tiek džiaugsmo, kiek jūs tikėjotės. Taigi šiandien jūs turite nuleisti netgi mažiau, ašgi sakiau, iki 40% va, jūsų svajonių dėl to, ką klausėte, dėl santykių jums pildysis. Jeigu jums yra svarbus bent tas 40% asmeninės laimės, ko jūs norite, tai tvarkoj, galit rizikuoti, galit mes darbą, galit grįžti čia ir taip toliau. Bet sakau, turėkit omenyje, tai yra 40% ir po to galvosit, abejosit ir galvosit, kažin ar man to reikėjo, kad aš per daug, reiškia, paukojau. Reiškia, jūs galų galės suprasit, kad tai neverta buvo to, ką jūs paukojote. Suprantat? Jūsgi kažką mainot į kažką. Supraskit, ką jūs šiandien turit ir supraskit, ką jūs po to turėsit. Tai yra kaip mainai. Jūs atsisakot kažko, vardan kažko. Iš pradžių atrodys, kad viskas smagu. Kai aistros nurims, kai viskas, nu, kaip sakyti, susinormalizuos, emocinė būklė bus vis vien nestabili, pradėsit mąstyti, kažin, ar verta buvo va, tai iškeisti. Tai va, turėkit tai omenyje. Toliau. Ar jis rimtai žiūri šeimą? Šiai dienai jam atrodo, kad jis rimtai žiūri šeimą, bet kortos nerodo, kad jisai rimtai žiūri šeimą. Rimtai į šeimą žiūrite jūs, bet ne jis. Nes pas jūs krito šeima, ne pas jį. Pas jį krito jo ego atsiskyrėlis, jis pats. Jis dabar yra susir... Jis, jam kol kas tik atrodo galbūt, kad jis nori šeimos, vaikų, kažko. Bet iš tikrųjų dabar jisai kol nepatyrė, jis gali įsivaizduoti, kad jis nori. Bet kortos rodo, kad labiau jis jautėsi save ir jam rūpi jo psichologinė būsena, jo nervingumas, jo tas sekimas, jo nepasitikėjimas. Juk jis su savim nesusitvarko, suprantate? Jis su savim nesusitvarko, apie kokią šeimą eina kalba. Nežiūri jis rimtai į šeimą, jam tik tai atrodo. Jis gali sakyti, kad noriu šeimos. Jis gali sakyti, noriu vestuvių, noriu vaikų, bus taip, bus taip, bus anaip. O kai iš tikrųjų reiks padaryti, bus ne taip. Bus viskas ant jūsų pečių. Nes rimtai į šeimą žiūrite jūs, o ne jisai. Jis kol kas, kaip nesubrendęs berniukas, orientuojasi į savo jausmus, pojūčius, pavydo jausmus ir taip toliau. Ar jis vertas būti vyru jūsų? Na, pažiūrim jūsų tokį klausimą. Kortos rodo, kad nevertas. Ar jis vertas būti tėvu? Nu, galbūt. Galbūt ir vyru vertas. Vyru, suprantat, tokių vyrų, kokiu jūs įsivaizdavot, jis nerodo kortos, kad yra vertas būti. Na, o tėvų būti yra vertas, emocija kažkokia tai yra. Bet tai bus, žiūrėkit, griūtis, skandalas, nesusipratimai. Dėl ko nesusipratimai, netgi dėl vaikų bus šeimoj. Barniai, skandalai, nesusipratimai, tarp jūsų įtampa ir barniai bus ir toliau, net jeigu jūs taptumėt šeima. Kas būtų, jei gimus vaikui santykiai nesusiklostytų? Jūsų klausimas keistas, turint omeny, kad jūs planuojate laimingą šeimą. Ar jūs pati jaučiate, kokius jūs klausimus užduodate? Jūsų pačios intuicijai sako, kad kažkas gali būti ne taip. Gimus vaikui, kas būtų? Nu va, nepasitikėjimas. Jūs jo negirdėtumėt, jis jūsų negirdėtų, apatija būtų. Toliau, intimų santykiai būtų, pas jūs gal net prapultų intimių santykių džiaugsmas, atsiranda sekimas, kompanija, net ir jūs jo pradėtumėt nepasitikėti. Ne tik, kad jis jumis nepasitikėtų. Toliau būtų manipuliacijos ir nepasitikėjimas netgi iš abiejų. Taip, jeigu santykiai nesusiklostytų, ar reiktų kovoti dėl vaiko? Nebūtinai. Jūsų įsivaizdavimas, kaip kova dėl vaiko, būtų arba netoks, arba nereiktų kovoti.
kitą moterį rodo. Nu, kai jis, jeigu, kai jis susirastų kitą moterį ir jei jis susirastų kitą moterį, ta kova truputėlį, konfliktas būtų, nepasitenkinimas būtų ir manipuliacijos būtų, bet to ir dėl pinigų, dėl alimentų būtų kažkokios manipuliacijos. Toliau, kaip būtų su finansais, jeigu jūs grįžtumėte į Lietuvą? Rodo pagal tradicinį kažkokį tai scenarijų. Toliau, jeigu tai šeima. Nei vienas finansinės kortas neiškrito. Aš pasakyčiau taip. Jūsų finansinė padėtis būtų sunkesnė negu yra dabar. Nes jeigu tai būtų santykiai, santoka, vaiko gimimas ir įsipareigojimai, jūsų finansinė našta tik galėtų būti, finansai galėtų būti kaip moters motinos, motinystės išmokos. Motinystės išmokos beje tik ant savęs būti. Nu, turbūt įstatymai tik ant moters ir daro motinystės, bet kokias išmokas. Taip, o dabar iš jo finansinio palaikymo. Nepasakyčiau, kad labai stiprus būtų iš jo finansinis palaikymas. Ar jisai didžiąją dalį išlaikytų jūs? Na, tai priklausytų, žinot, kaip kortos įdomiai rodo, tai priklausytų, ar jūs sugebėtumėt jį patenkinti jo norus ir svarbiausia seksualinius. Ir dėl to netgi seksualinių suderinamumų netgi gali kilti konfliktų. Ir dėl pinigų, dėl vaiko gautų, jisai, žinot, norėtų kontroliuoti netgi už vaiko gautus jūsų pinigus. Nežinau, jeigu jūs taip norite vaiko, šeimos ir vyro turėti, ir plus totalią kontrolę, jeigu jums tai tinka, tai įmanoma, bet jūs tada totalioj kontrolėje esat visiškai. Ar turėtumėt savo stabilias pajamas Lietuvoj? Nu, kaip pakabintoje. Aš nežinau, ateity jūs turbūt gal planuotumėt vėl vykti atgal į kitą šalį. Man susidaro toks pojūtis. Nes stabilias pajamas rodo, kad turės jisai. O kaip su jumis? Jų vėl išvykimą rodo. Jūs gaudytumėt ryšį, kur gauti geresnės pajamas. Dabar... Kažkokios jūsų pajamos būtų, bet nepakankamos. Jų nebūtų galima vadinti. Jos gali būti stabilios, bet jos bus nepakankamos. Ir todėl dar viena galia atsiranda jo rankose, nes finansinės galimybės taip pat jis turės geresnės. Suprantate? Dar vieną instrumentą jis tada savo rankose laiko. Žodžiu, aš matau, kad po kiek laiko jūs galbūt galvotumėt vėl vykti į kitą šalį arba į tą pačią vietą, į tas pačias vietas, kur dirbate dabar. Kur gyventumėt su vaiku, jeigu išsiskirtumėt, aš kaip supratau klausimus. Oi, labai kažkodėl sunkumas būtų. Finansiškai reiktų laviruoti dėl kelionių važiavimo sunku, ribota viskas. Ir ką be pasirinktumėt, viskas būtų labai sunku. Labai stipriai apgalvokit situaciją. Aš nematau dėl jūsų gyvenimo geresnio, suprantat? Nervingumas ir įtampa išlieka. Kaip sutartumėt su jo šeima, pažiūrim. Rodo kaip pagalba. Nu, ne taip blogai. Iš pradžių jo šeima norėtų jums kažkokią patarimus pagalbą duoti. Jūs ten galbūt iš jūsų tikėtųsi kažkokios tai pagalbos. Bet to iš karto rodo jo meilės manipuliacijas. Vėl kažkokia tai žmonių kompanija. Žinot, viskas priklausytų ne tiek nuo jūsų, kaip priimtų šeima, bet nuo jo, kaip jisai jūs pateiktų.
Jeigu jisai norės pasiskųsti savo šeimai jumis, kad jūs darote jį nelaimingą, tada ir šeimos požiūris bus į jūs nekoks. Tai žinot, net ne nuo jūsų elgesio priklauso. Jūs galite nepersistengti bendraujant su jo šeima. Užtenka būti ten mandagiai, atsakingai, kultūringai ir viskas. Dabar... Klausyti, ar jis visada kontroliuotų. Taip, visada kontroliuotų. Seną schemą rodo. Taip, visada ir netgi per nuotolį ir visus socialinius tinklus važo. Žiūrės, kartu kaip socialiniai nauji tinklai. Ir jumis niekada nepasitikėtų. Tai va taip, šiandien kortos mato, taip jums davė pabarimų, tokio davė supratimo ir tokių pasakė rizikų. Dabar jūs pati suprantate, ką jūs gausite ir ką jūs turite atsisakyti ir su kuo jūs turite susitaikyti. Jeigu jūs nesusitaikysite, kortos nerodo, kad jūs galėtumėte jį perauklėti. Jūs jo nepakeisite. Jūs, jeigu imate tą žmogų į savo gyvenimą, jūs imate jį tokį, koks jis yra. Jisai nepasikeis nei per tiek. Suprantate? Ne. Arba priimate ir prisitaikote, susitaikote su tuo, kaip yra, arba nepriimate. Perdarinėti jo nereikia ir perdarinėti jo nepavyks. Patarimas pabaigai. Planai, viltis. Imperatorienė yra ori ir moteris, kaip žvaigždė, šalia dar žvaigždės korta. Bet čia yra ir motinystės korta. Jeigu jūs esate pasiryžusi eiti į tuos santykius su rizika, kad vis dėlto jūs liekate, nu, kaip ir viena su vaiku, arba išsiskyrusi dama, arba dar nespėjusi net susituokti, nežinau, kaip ten susidėlios, aš smulkiai nežiūrėjau eiliškumo, bet eiliškumas, aišku, būtų geriau toks, kad vestuvės po to, neštumas po to. Po to viskas kitkas, bet kadangi jūs, matau, santykius pradėjote ir taip ne pagal eiliškumą, tai turite pamastyti. Jums kortos duoda, aišku, gerą šansą tapti mama, bet jūs turite pagalvoti, kad žvaigždė ir tai gali ir sakyti, kad atidedam. Žiūrėkite, orę moterį, orę vieną moterį rodo. Krentam aplink kiti vyriškiai, jūsų, žinot, kaip aš pasakysiu, jūsų gyvenime turbūt šitas vyriškis nebus paskutinis ir vienintelis. Tai tiesiog tai žinokite. O dabar sprendimas yra jūsų rankose. Žinodama, ką kortos papasakojo, turit priimti sprendimą. Štai ir viskas. O kaip patarimą kortos rodo jūsų orumą. Jūs turite būti moteris su karūna. Kitaip jūsų negerbs nei vienas vyras. Netiduokite savęs lengvai, nebūkit prieinama lengvai, nenusileiskite, neleiskite savęs įžeidinėti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Neleiskite savo statyti ultimatumų kažkokių. Va šitaip. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.